지금은 Labas rytas, labas vakaras. Damn, koks geras oras ir netaip šalta šiandien afigienai. Bet sniego jau kiek yra, ajajaj. Bet žinote, kas svarbiausia? Kad nelabai šalta, tai kaip ir sakiau, yra gerai. Pradėkime savo dieną, pradėkime savo epizodą, pradėkime kažką nuveikti. Dienos planų daug nėra, apart namų ruošos darbų dalykų visokių. Ir šia. Tai vėl žiūrėsime, galbūt kažkas atsiras, arba ne. Todėl, draugai, pradėkime savo dieną. Pasibaigė mano geras paskutimasi, ta prasme, kur tevdavo šį laiką ir panašiai. Todėl dabar naujai išpakavom, kurį gavom per kalėdas Genius Aftershave, todėl dabar patikrinsim, kaip jis veikia, ar geras ar ne. Toks kaip ir testas. Aišku, mes jo negersim, žinot, ar kažkas tokio. Per vienos namuose beveik. Geras, man patiko. Geras, geras, gerai degina, reiškia, nuostabu. Galėsim naudoti gerai. Ir dar kvepia visai neblogai, tai yra liuks. Tai va. Nes dovanas kartais praverčia, ne? Labai gerai. Marziukas kažko nepatenkintas ar patenkintas, nežinau. Ką, Marziuką, pasakysi? Ai, ar kūti, ką tu? Šelmiukas, tai mėgi. Namų rašos darbai. Bet prieš tai, va, kiek yra padaryta, naujų plytelių kiek išklota. Tvarkingai visai. Tenai visur išklota nesenai, čia visur tvarkingai, opa. Čia jau praklota, praklota. Ten beliko, nu žinoma, ten dar reikės. Čia va reikės, ir va čia reikės čia įdėti, jau biškį pavart, kad uždėt. Bet šiaip, visai neblogai atrodo, tikrai čia siena irgi graži, viskas normaliai. Čia dar žinoma reikės dėti ir panašiai, bet visai neblogai. Reikia sveikti biškį malko ir reikia įsivalyti pečių. Sutvarkiau pečių, viskas tvarkoj, beliks jau įsikurti, visus kitus darbus pasidariau ir taip. Kai dariau šitos darbus, tavo asme pečių valiau malkas, nešiausi toksai. Pasižiūriu telefoną ir pamatau, kad skylės ekranas, kamputis. Nesuprantu kaip, telefoną neišmečiau iš niekur. Laiko jisai buvo padėtas vienoje vietoje. Tarsme, kai pamačiau, tai toksai, aik tu savo. Visas, o tiesiog taip, nemečiau niekas. Prašiau, jei būčiau aš ten įmetęs ar kažkas tokiais, tam tarsme būtų iškvytęs, o dabar niek. Ir taip atsitiko, tarsme, aš nesivizduot, kaip žiauru buvo. Paskui parodys, kaip atrodo ir pakalbėsiu, ką praradau ir panašiai, žodžiu. Prasme, nebebus waterproofo, nebebus nadulkių, nieko, visiškai praradau visas galimybės telefoną, tai yra žiauriai prastas dalykas. Yra aplamai toks pašventintas dabar. Buvo toks gražus, viskas gerai, čia dabar bam, tokia skilutė. Aš jums ją parodysiu, buvo Norfai, viską apsprekinam dar, dabar einu parodysiu. Kaip atrodo tas mano ekranas, taip dar viskas gerai su tuo ekranu, ta prasme, pats skambutis tai dar nieko, bet jis tiek žinote. Kažkaip nemalonu, ačiū Dievui, aišku, kad vis dar galiu filmuoti ir mane viskas girdyti ir niekas nepasižeidė ties tais dalykais, bent jau tas yra gerai, bet vis tiek sad. Koksas nežinau, ar dirba, ne, bet va. Op, va, gal geriausiai matosi, kaip atrodo. Nu, bet sakau, tik tai va čia va, o čia viskas visai normaliai, bet vis tiek, jau visio. Kad tokias klūtai, kad atrodo, va, tiesiog ištumta kažkas palikta, bet štai tai nieko lyg ir nėra tikriausiai, nors nežinau. Tai va, pamatėte, dabar žinote. Kau savo pildo. Ateinu, pažiūrėsiu, sakau, kas čia. Vienas ciucikas myža, kitas ciucikas, ten dar kažkokias nesąmonės. Nu ką. Davai, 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 šia, davai, kas čia tokie nesupranto, va. Vienas kimarina ir kitas va draugelis. Du dėsė. Ir myžą ant mano daiktų. Liūdas padėtas mamos šių valgytėm palikta. Čia visiškai nesavišūnis, jis tikrai apsilanko kartais ateina. Taip ir ateina dėl to, kad pripratina. Nu, ciucikai, ką jūs norit? Eikit namo ir sveikit pas tą šeimininkus, gipliam. Ateinat pas mane, va, į paverchas. Taip, matau, kad didelis. Turėtų man užpakaliuką mano iškasti, bet... Ne. Eini namo. Su tavim nežaisiu, nieko. Aš tais nepažįstu, tu manęs nepažįsti. Ir eini namo. Nu taip, tu gražus. Viskas normaliai ties tuo, bet ne, ne, nežiūrėk tokiam akim, nežiūrėk, ein namo, nežiūrėk, ne. Kam kokie ciucikai mane nervuoja, nu, gražus ciucikai dar taip žiūri, nu, bet negalima, nu, turi eit pas save namo, nu, va, ir ateina vėl, va, a, a, kaip suprast, kaip suprast tokius dalykus, nu, bu, bet nesistioja ar mano daiktų. Net pamiršau, kur ko ėjau. New year, new you, ane? Dabar čia skaitas tik 9 sausio 17, toksai sėdžiu
Ir taip turėjau ilgai šitą minį toksai, bam, susitvarkyk savo, tu jau nesieną vadinamą, ar kaip jinai tvarkingai tariasi, pradžiu ten, kur yra visi tavo tikslai ir panašiai, tai va. Paimu dabar, įsitriniu viską, kas manęs visiškai nedomina, visiškai nebenoriu, ir susitvarkiau viską, pasidariu dabar taip, kaip noriu, kad būtų 18, ta prasme. Kokias yra mintis, taip viskas susirašiau. YouTube'ai nieks nepasikeitė, kaip ir buvo, taip ir liko, mėlynai yra tie pažymėti, kurie yra padaryti ir panašiai. Kai matote, daug labai pilkos, yra mėlynos labai mažai. Čia yra kelionės, daug šalių visokių. Čia yra kita, tai būk savimi, dirb, nepasiduok, tu gali, aš tavim tikiu. Ir čia, žinoma, mūsų frazė, gyvenimas yra gražus. Taip, sunkiai matosi, atsiprašau, bet čia jinai yra. Tada čia yra gyvenimas, kurį labiausiai ir pakeičiau, užtryniau visus šituos, iš kurie yra čia, ir per nuo visus parašiau. Tai va, tokie yra dalykai, kuriuos reikia daryti, kad galėtum juos sekti ir juos pildyti. Ta prasme, įsivaizduokite, atsikeli kiekvieną dieną ir matai. Ir ta prasme, žinai, kad turi daryti tai dėl to, nes tu pats to nori. Ir taip reikia keisti savo mąstymą iš kiekvieną mėlą dieną, nes kitaip niekur nebus. Ir žinoma, tada dar pasidariau tai, kad jau ruošiuosi kitam egzaminui 14 skaidrių PDF formatais, po 30-40 skaidryčių ten viduj. Ir žinoma, egzaminas iš ko bus, ta prasme, reikės atsiverti. Tas skaidrės ten yra, kas bus egzaminė, ta prasme, ir reikės eiti per visas kitas skaidrės ir ieškoti tų dalykų, kurie bus maždaug egzaminai ir juos tada visus mokintis. Tai va, labai painu, bet... Atvežėm sesę netikėtai pozantysę, ta prasme, sėdžiu aš toks savo ramus, bam, mamas kaimuna sako, veš sesę pozantysę 6 valandą, nors buvo sustarę visiškai kitą savaitę ir panašiai, tai va, atvežiu dabar pozantystę. 2 valandas. 2 valandas. Ta prasme, taip laiko kokiam minučių maksim, šiuo tenai viskas gerai, palaukim iš jų, kad tada sumokė viskas gerai, o čia 2 valandas reikėjo laukti, būčiau žinot, būčiau tikrai, kai grįžęs namo viską dar pasdaręs, vlogą susidytinės ir panašiai, tada vėl nuvažiavęs pasimt, bet ne, sėdėjau, laukiu, fuck, iš dalies. Aš pats kaltas. Tokias to kelias, tokia ta diena. Pralaukiu 2 valandas. Grinai va, taip. Ir iš gyvenimo, taip. Piu, ir nebėra. Ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj su kitu epizodu, su kitais nuotykiais. Prenumeruokit, sėkite savo svajonę, niekada nepasiduokit. Dalinkitės makalus savo draugais. Ir tiesiog, šypsokitės kiek tik įmanoma. Iki. Ja, gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Tai va, dar viena diena baigta. Prakinis, tempia viskas, negaliu. Taip man nepatinka. Bet nieko, jau vsio, praradom 2 valandas, taip ir taip. Bet vis tiek gyvenimas gražus, ne? Kitrukai.